pakalbėsime apie dinaminius blokus. Apie paprastus blokus šiek tiek jau žinom, kas tas yra, kur naudojama ir kam iš vis reikalingi blokai. Šiandien blokus paliesime iš kitos pusės, tai yra apžvelgsime, kaip padaryti dinaminį bloką, kas tas yra dinaminis blokas, kuris naudojamas ir kokios yra jo savybės. Dinaminis blokas, su pirma, tai yra toks blokas, kuris keičia savo savybės arba savo geometriją. Tai įsivaizduokit, kad turime varžto brėžinį ir mums reikia lengvai keisti jo ilgį. Dabar, jeigu mes žiūrėtume sriegio ilgį, turėtume 50 mm. O mes norėtume, kad tas ilgis būtų kintamas pagal poreikį. Kaip tai padaryti? Tai visų pirma, mes turime iš to linijų rinkinio padaryti bloką paprastą. Tai žymim objektą, spaudžiam B, Enter ir rašom bloko pavadinimą, tarkim V ir nurodom bazinį tašką. Bazinį tašką nurodom šitoje vietoje. Štai mes turim bloką V. Dabar šitam blokui pritaikysim dinaminės savybės, kad galėtume keisti jo ilgį. 2 kartus spaudžiam ant bloko, pasirenkam bloką V, spaudžiam OK. Taip, mes dabar įėjom į bloko koregavimo langą, sakykime, ir čia mes darysim tam tikrus veiksmus, kad tas blokas taptų dinaminis. Visų pirma, turime tokią savybių paletę, sakykime, kurioje galime pasirinkti, ką mes norim daryti su tuo bloku ir kaip mes norim jį keisti. Tai paprasčiausias dalykas. Nusimatom, koks yra aukštis. Ir atėję iki kito lapo, su komanda Stretch nurodysim, kad mes keisim jo ilgį. Tai pirmą turim nurodyti parametrą, tai tą mėlyną. Tada nurodyti rankenėlę, už kurios vietos norėsime tempti tą varžtą. Tai nurodom jo apačią. Tada mūsų prašo, nurodykit objekto dalį, kurią norėsite tempti. Tai mes norėsime tempti varžto apačią. Tada mūsų klausia, pasirinkite objektus, kuriuos norėsite tempti. Norėsime tempti būtent tą galą. Ir spaudžiame Enter. Štai mes turime dinaminį bloką, labai nesudėtingai jį padarėm ir galim ištestuoti, kaip tas veikia. Yra toks mygtukas Test Block. Jeigu mes jį paspaustume, mes galime pasitikrinti, ar tas veikia. Kaip matom, pažymėję visą mūsų varžtą, mes turime bazinį tašką, kurio galime jį kažkur pastumti, kopijuoti ir taip toliau. Ir turime tokią strėlytę, tokią rankenėlę, už kurios mes galėsime tą varžtą ilginti arba trumpinti. Tai kaip tas veikia? Paimam ir tempiam. Ir tas varžtas pas mus arba trumpėja, arba ilgėja. Jeigu mums toks blokas tinka, tai uždarom blokų editorių, korekcijas tas visas uždarom. Ir modelyje mes jau turim mūsų sukurtą naują dinaminį bloką. Lygiai taip pat mes galim
keisti šito bloko ilgį. Jeigu mes žinom, koks tiksliai turėtų būti sriegio ilgis, tarkim, mums reikia, kad jis būtų 75, tai per properties, per savybės mes galime užsiduoti tą atstumą. Einam į properties ir čia yra tas mūsų distance 1. Prašom, kad jis turėtų būti 75. Spaudžiam Enter ir mes gaunam, kad mūsų varžto sriegio ilgis yra 75 mm. Lygiai taip pat mes galime užduoti 150. Jis pailgėja. Tokiu būdu labai nesudėtingai ir greitai galime keisti varžto ilgį, pritaikyti pagal poreikį. Tikrai nėra sudėtinga ir neužims daug laiko sukurti tokį bloką. Yra dar vienas būdas numatyti šitam blokui tam tikrus ilgius. Ką tai reiškia? Tarkim, mes turime 3 skirtingus varžtų ilgius – 50, 75 ir 100. Visų kitų ilgių mums nereikia, mes naudosime tik tuos 3. Tam, kad nelįsti į savybės ir nekeisti šitoj vietoj rankomis, mes galime užduoti jam tokias savybės, kad jis keistųsi automatiškai pasirinkus vienokį ar kitokį ilgį. Tai vėlgi, einam į patį bloką ir atėję į bloką turime pasirinkti būtent tą parametrą distance, nes tai yra varžto sriegio ilgis, kurį mes norime turėti tam tikrą. Einam į properties ir matom, čia yra dist type. Čia turim pasirinkti list, tai yra sąrašas. Kai mums atsidarė tas sąrašas mūsų, dabar mūsų varžtas yra 50 mm ilgio, tai šitoje vietoje vieną kartą paspaudžiam, atsiranda toks kvadračiukas ir spaudžiam dar kartą tą kvadračiuką. Ir nusimatom, kokiu ilgiu mums reikia. Tai mums reikia 75 ir 100. Jūs galite susikurti daug daugiau, galite susikurti kaip ir 50, nežinau kiek maksimaliai leidžia AutoCAD'as, bet tikrai daugiau negu 3. Aš manau, kad ir 10, ir 20, ir 50 jums leis sukurti, bet jeigu tai jums tikrai to reikia, drąsiai kurkit, turėsit ir naudositės. Aš kaip pavyzdį dabar jums parodau 3 ilgius, spaudžiam OK, uždarom tą bloką, mūsų klausia, ar norit išsaugoti jūsų pakeitimus, spaudžiam taip. Ir dabar, kai mes imsim už tos rankenėlės, mes turime tokius brūkšniukus, kurie žymi mūsų sukurtus ilgius. Tai pirmas brūkšniukas būtų 50, antras brūkšniukas 75 mm ir trečias yra 100. Kitokiu ilgiu mums tiesiog neleidžia pasirinkti, kadangi mes numatėm tuos 3. Tai yra, kaip minėjau, 2 būdai, arba jūs sukuriat dinaminį bloką be konkrečių savybių ir kaitalioja tą ilgį patys, arba kuriat jau su savybėm, kur nusimatot, kokio ilgio varžto jums reikia. Dinaminis blokas gali būti nebūtinai varžtas. Tai gali būti sudėtingas varžtas su poveržlėm ir veržlėm. Tai gali būti kažkoks skardos lankstinys. Tai gali būti, nežinau, vamzdžio skerspjūvis, kurį jūs galėsite keisti. Kampuotis. Ką tik norit, galit susikurti, užsiduoti parametrus, pritaikyti lengvai ir nesudėtingai ir greitai, kas tikrai jums sutaupys daug laiko. Parodysiu keletą blokų, kurių turiu čia save brėžinyje. Tai yra paprastas blokas, jis nėra dinaminis. Tai tiesiog toks statybinis dalykas. Yra savisrygis.
Tai irgi yra paprastas blokas, iš ko mes sprendžiam, kad jis paprastas, jis neturi jokių rankenėlių, jis turi tik bazinį tašką. Jo savybių mes keisti negalime. Taip. Dar mes čia turime tokį įdomesnį bloką, tai yra varžtas su poveržle ir su veržle. Paspaudę ant to varžto mes matom, kad turim bazinį tašką, galim kur nors jį nusikelti. Turim vieną strėlytę, kuri reguliuoja mūsų veržlės aukštį. Ir turim antrą strėlytę, kuri mums leidžia, bet dabar yra numatytos tam tikros savybės, ta prasme ilgiai. Matot, kaip kinta mūsų varžto ilgis šitoje vietoje. Jeigu mes pasirenkam, tarkim, 80, turim tokį. Jeigu mums reikia tą veržlę pakelti aukščiau, mes ją keliam kiek mums reikia. Jeigu mes norime, tarkim, turime du kampuočius, norime suveržti juos varžtais. Nurodom, kur bus mūsų veržlė, nurodom, kokio ilgio bus laisvas galas, galim šiek tiek pailginti ir paliekam. Dinaminis blokas gali būti šiuo atveju kažkoks skardos lankstinys, L formos, kuris turi irgi dvi rankenėles, ilgį, aukštį, jūs galite drąsiai keisti, galite nusimatyti tikslų vienos ar kitos kraštinės ilgį, galite sukurti jau su tam tikrom savybėms, tam tikrais ilgiais. Tai tikrai nesudėtingai yra padaroma. Dar vienas dalykas, galima sukurti tokį bloką, kuris turės dar vieną savybę, tai yra šiuo atveju turime varžtą, M8 jis yra plonas, 8 mm skersmens. Galim pasikeisti į dešimtuką, 10 mm skersmens. Visos tos savybės, veržlės aukštis ir pačio varžto ilgis irgi yra dinaminis dalykas, jį galite laisvai drąsiai keisti, niekur jis nedings, viskas veikia, viskas stabilu. Dabar varžtas yra 12. Čia gali susikurti tiek tų variantų, ir keisti varžtą sriegio ilgį ir veržlės aukštį. Štai tokie yra dinaminiai blokai. Juos kuriant reikia šiek tiek pagalvoti, kur jūs juos naudosite, ar tikrai jums jų reikia, ar jums reikia tų blokų jau su tam tikrom savybėm, ar jūs pasirinkę bloką nurodysite, kokių savybių jums reikia, tai konkrečiai matmenys. Tai prieš kuriant dinaminį bloką būtų gerai, kad jūs žinotumėt, kurį naudosite. Tokiu būdu jūs sutaupysit savo laiko ir darbas bus paprastesnis. Tai tiek apie dinaminius blokus.